nieko negaliu pakomentuoti, nu tiesiog privatūs fondai, aš pritariu Stasiui Jakeliūnui, ar ne? Aš atsiprašau, jeigu pavardę neteisingai, kuris kovojo su tais privačiais pensijų fondams ir įrodinėjo, dar kai tada Seime buvo Karbauskio partijos, kaip buvo narys, kol neišvažiavo į Eduardai, Europos nežinau, parlamentą. jūs man buvo dingęs, nežinau kaip žiūrovai, ar jūs matys, nežinau, ar jau daug atsakėt, didelę dalį. Vaidai, jūs buvo dingęs ir iš naujo karto atsiradot po sekundės, taip. Gerai, tvarkoj tada. Tai privatus tie fondai, aš pats asmeniškai pavyzdį turiu, savo asmeninį, kai per 2008-2009 metų 50% mano fondų, kur turėjau, ne pensijų fondų, kitų fondų, kur didelės sumos buvo, 50% paukšt ir dingo. 50%. Nu, bet aš pats rizikavau, pats žaidžiau, tai šičia, o jeigu čia yra iš paskutiniųjų pinigėlių, kurie pensijai ir tada nebelieka tai pensijai. Net ir tų po keliasdešimt eurų, kurie buvo planuoti, o kito kelio dabar nebėra. Tai aš esu apie tuos pensijų fondus privačius neigiamos nuomonės. Toliau.